šių metų spalio 3-9 dienomis Punsko Lietuvių kultūros namų vaikų teatras Kregždutė dalyvavo tarptautinėme vaikų pasakų teatrų festivalyje Vokietijoje, Štolberg vietovėje. Tai yra Saksonija, labai graži vieta pietinėje Vokietijos dalyje. Ir mus pakvietė Vokietijos teatras Buratino, su kuriuo bendradarbiauti, draugauti pradėjome prieš 5 metus, tai yra 2011 metais. Tada dar su Jaunių teatru Kregždė dalyvavome tarptautinėme projekte Vaidinkim Raudon Kepuraitę Panevėžyje, Juozo Miltinio gimnazijoje. Ten užsimezgė mūsų pažinti su vokiečių teatralais ir jau po metų 12 mes tada pirmą kartą nuvykome pas juos į festivalį ir šiemet dalyvavome taipogi tame pačiame festivalyje. Labai smagu, kad jie mūsų nepamiršo, pasikvietė ir kad turėjome progos vienoje scenoje vaidinti kartu su Čekijos, su Lenkijos, Lietuvos, Šveicarijos, na ir aišku, Vokietijos teatrais. Buvo atvykę ir jaunieji teatro artistai iš Rusijos. Taigi labai didelis būrys, labai smagu buvo ir džiaugiuosi, kadangi vaikai labai turiningai ir kūrybingai praleido laiką. Ne tik dalyvavo kūrybinėse dirbtuvėse, kurių metu buvo ruošiami etiudai, ruošiamos scenelės ir jos parodytos festivalio uždarimo proga, bet ir rankdarbių dirbtuvėlės buvo ir galimybė aplankyti pačią ir Saksoniją ir buvome nuvykę į labai unikalų ir labai įdomų muziejų Lichtensteine, tai yra mažasis pasaulis, kur praktiškai didžiausi architektūros šedevrai sumažinti ir sustatyti vienoje vietoje, taigi pabuvojome ir Romoje, ir Paryžiuje, ir Maskvoje prie tikrai labai, labai, labai gražių ir išskirtinių architektūrinių pastatų kopijų. Na ir reikėtų pasidžiaugti, kad mums Pepė Ilga Kojinė šitą spektaklį būtent parodėm Vokietijos publikai, kad Pepė Ilga Kojinė mums pavyko tikrai labai gerai suvaidinti pagal pasisakymus ir aptarimus spektaklių, tai buvom tam, sakykime, tokių trejetukė įdomiausių spektaklių viso festivalio rėmuose. Norėčiau pasidžiaugti, kad ir vaikai, kai kurie mažesni, kai kurie didesni, bet kažkaip visi kartu susiėmėm ir tikrai pavyko mums ir tinkamai atstovauti ir teatrui, ir mūsų kraštui, ir užmėgsti ir ryšius, ir bendradarbiavimą, ir draugystės ryšius su kitais teatrais. Ačiū tėveliams už pasitikėjimą, iš tikrųjų, kai kuriems vaikams tai pirma tokia didžiulė kelionė į užsienį, ir reikalavo ir iš jų kažkiek tokio ir pasitikėjimo ir manėm, ir vaikučiais. O visų pirma, tai didžiulis ačiū tiems, kurie lydėjo. Tai yra Alicijai, Arnoldui ir Valdui, kurie lydėjo šitoj kelionėj Kregždutės vaikus, kadangi visgi mūsų 15 vaikučių ir visi dar tokie nedidučiai, tai tikrai didelis ačiū jiems už visokeriopą pagalbą ir globą ir tai, kad visi kartu galėjom nuvykti, dalyvauti, pamatyti, išmokti, išgirsti, pajausti ir laimingai sugrįžti namo.